Darželyje mūsų vaikai mokosi per žaidimą ir per kūrybą ir todėl yra viskas natūraliai ir vaikai mokosi su džiaugsmu. Dėmesį skiriam emociniam ir socialiniam ugdymui, todėl vaikai jaučiasi saugus ir auga pasitikėdami savimi. Į mokyklą išeina turėdami gerus įgūdžius ir motyvuoti. Mokykloje kūrėme pozityvę, palaikančią aplinką. Ypatingą dėmesį skiriame vaikų emociniai sveikatai, o tai turi tiesioginę įtaką ir vaikų geresniems mokymosi rezultatams. In my classroom, I focus on interactive and engaging lessons that encourages both critical thinking, curiosity, and independence. The Cambridge curriculum supports deep understanding. So they're not just learning the subjects, they learn how to think, how to express themselves, and explore their ideas confidently. Išsiskiria tai, kad yra labai mažos klasės ir labai yra tokia jauki, ramybė spinduliuojanti atmosfera. Yra ne tik tarptautinės kalbos, bet yra ir tarptautiniai mokytojai. Tas mus labai sužavėjo ir mes matom tame didžiulį pliusą. Tai vienareikšmiškai turbūt, kad yra dvikalbystė, anglų kalba ir lietuvių kalba ir tas namų jaukumas. Pabaigę pradinę mokyklą, mūsų mokiniai galės tęsti mokslus tarptautinėje programoje arba tiesiog rinktis lietuviškas mokyklas, nes Cambridge programa mūsų mokykloje papildo nacionalinę lietuvių ugdymo programą, suteikia pranašumą siekiant tobulinti anglų kalbos žinias įvairiose srityse. Mūsų šeimai ši mokykla reiškia turbūt pasitikėjimą ir laisvę. Kad labai jauki ir tokia netipinė, ne mokyklos atmosfera, o tokia gal namų labiau. Man atrodo, tėvams tai yra svarbiausia, kad vaikas nori eiti į mokyklą ir grįžta laimingas. Apskritai turbūt sakyčiau, kad šita mokykla man pirmiausia siejasi su bendryste, nes labai jaučiasi artimas ryšys tarp tėvų, tarp mokytojų, tarp direktoriaus ir tarp vaikų. Ir jie visi yra kaip viena komanda. Kas mums patinka ir kas mums tinka, tai kad būtent yra laisvė kurti, asmeninis dėmesys, asmeninis vertinimas ir asmeninė pagalba vaikui. Tam kely, kuris stipriausias yra, ten ir pastumė. Sprendimą, kodėl pasirinkome šitą mokyklą, leidome priimti vaikui. Tai pirmokas, kuris atėjo po darželio, tos jaukios aplinkos, to rūpesčio, kur darželėje tikrai net tokios atsakomybės, šitoje mokykloje jis pajuto tą patį. Man iš vis patinka būti su vaikais. Aš labai daug mokausi iš vaikų, kas man pačios augimui yra svarbu. Matau vaikus, matau prasmę, matau jų žingeidžias akis ir tai labai džiugina. Turbūt tuo tikslu ir esu čia.